Sveiki visi, žiūrintis šią 12-ąją mano praėjimo dalį. Na ką, vėl žaidžiam, vėl galvojam, ką daryti, kaip daryti, kodėl taip daryti, o ne kitaip daryti. Žaidžiant pirmą kartą, žaidimai yra sunkiausia, bet esu kažkiek žaidęs originalios versijos šito žaidimo, tai kažkiek kažką atsimenu. Arba pasiėmėm žiptuvėlį, natas ir pirmyn. Užsitaisom pistoletą. Kažką pamiršau. Matau, šitas nereikalingas niekam. Na, o dabar tikrai pirmyn. Vis apie šitą rankeną mums rašo, kad jinai gali sulūžti, bet vis dar gyvuoja. Vai. Ilganagis, zombis. Kažkaip lengvai su juo susidorojau. Na va, turime dar vieną laisvą vietą. Ir naują teritoriją. Paveikslas. Atnešk tiesos šviesą trims dvasioms. Liza, apsaugota trijų dvasių. Dieve. Apyrankė, kaklo papuošalą ir lankelį. Čia mums reikia taikyti paveikslo spalvas pagal to pagrindinio paveikslo spalvą. Čia parašyta, kad yra apyrankė, tai mums reikia padaryti oranžinį. Bet čia kol kas ne oranžinis, tai mums netinka. Čia apie karolius kalba. Arba kaklo papuošalą. Spalva atitinka. Čia karūnos. Ne, ne, karūna kitokia. Štai. Turi būti žalia. Nes žalia spalva pavaizduota. Čia viskas gerai, bet iš šitos pusės pabandysim paspausti. Dėl apyrankės. Aha, kokia čia? Oranžinė. Va. Mums tinka. Jeigu kažką neteisingai suvesite ir paspausite šitą, jūsų laukia surprizas. Apie kurį aš nesakysiu, ką žaisit, išmėginkite patys. Mirties kaukė. Dar viena. Čia atsirakiname. Ir kaip jau supratote, mes atsidursime kapinėse. Ir šitą kaukę reikėtų nueiti padėti. Vis mažiau bus neštis.
reikės temti dar 3. Neužims mums vietos. Sunosim. Kur burna turi būti. Kraupiai atrodo, kraupiai. Čia labai geras dalykas dabar, kai mes atsirakiname. Mes galim padaryti lanką, nereikia bėgioti. Per kitas teritorijas. O kur mes dabar dar turime nueiti? Rakto kaip ir nebeturime. Teisingai, mes dar užmiršau visai. Taigi yra tamsusis kambarys. Bredas. Tai yra ne Bredas. Richardas. Dar vienas. Durklų nebeturime, turime, matote, elektrošoką. Na ką, užpulkite, užpulkite. O, iš karto jaukesnis kambarys. Čia nieko. Ką dar duosite? O, šutgano šoviniai. Gerai. Oi. Kas tave čia paslėpė? Sėdė savo įsilindęs. Štai taip. Headshot number 4. Ketvirtasis headshotas. Po truputį džel renka. O, trūksta mana tų dalis. Gerai, o čia visur vynai. Nu, čia jo. Kaip vynų rūsys. Vos ne. Mėnesienos sonatos. Natos. Gerai. Tai dabar jau žinau, kur aš eisiu. Ir jūs turbūt jau žinote, kur aš keliausiu.
Taip. Leidžiamės į apačią. Į pirmą aukštą. Kada du riteriai susitiks. Atsivers kelias į jūsų likimą. Pasimame emblemą, nes jau reikės. Ir eisime pagroti iš natų mėnesienos sonatos. Aha, dokumentas. Taip, kažkoks vyrukas Trevoras bando pabėgti iš šitos pilies sugriuvusio pastato, ar kaip dar pavadinti, fazenda. Nu ką, įdėjome. Ir dabar reikia sugrįžti įdėti dar vieną dalį. Iš ten, kur paėmėm pirmąją. Auksinę dalį įdėsime valgomajame. Bet tai bus kitoje dalyje. Iki.